Man padėdavo narkotikai, iš tikrųjų. Aš su jais galvą atsipalaiduodavau, nes aš intensyviai pradėdavau vartoti narkotikas tada, kada pas mane jau viskas buvo blogai. Jau mano gyvenime prasidėdavo chaosas. Kada jau buvau giliam dugne, kada aš nenorėjau, jau buvo atėję toks gilį depresiją patį. Aš nenorėjau gyventi ir persipėjau vienos ir, nu, vos išgyvenau tada. Prie mokyklos neinu, nerokau, nes ten vaikai yra. Tai kaip ir, nu, nesažininga būtum rūkyti prie vaikų, rodyti pavyzdį. Tai parūkau kiškį nuo šaliai. Mane nuvežė į ligoninę, ir bet tie žmonės, kurie ten dirbo, jie nežinojo, kas su manim daryti. Ir jie paskambino į reabilitacinį centrą ir atvažiavo toks vienas žmogus, jisai socialinė darbuotoja padėjėjas. Ir tas pirmas žmogus, kuris davė man vilties, kad aš reikalingas šiam pasauliai ir galiu padaryti kažką tai kitiem, nu, gerą. Ir paskui jau reabilitaciniam centrai komanda ir socialiniai darbuotojai, padėjėja, jie ant tiek, nu, įdėjo daug meilės ir šilumos ir motivacijos, kurie iš tikrųjų, nu, mane ištraukė iš ten. Tiesiog jie parodė keletą. Ir mano širdys tiesiog tą pajutau ot širdyje, nežinau kaip tą apibūdinti, bet ot kaip persijungė kažkoks, ot, nu, atsirado ta šviesytė. Čia būtent tas atvejis, kada žmogus iš tikrųjų buvo dugne ir jis nebijo to pripažinti. Ir jis vieną kartą yra man pasakęs, kad aš, sakė, labai dėkoju policijai, kad mane nuo gatvės paėmė. Niekada, nu, nebuvau mokykloje, virš 300 metų jau praėjo. Dabar vat vėl teko taip, nu, kad grįžau į mokyklą ir atsisėdau pirmą suolą. Nes mane išrinko seniūnų. Aš niekada jo nebuvau ir niekada nesėdėjau pirmam suole. Aš visada kažkaip tai galą ir aš toks, nu, huliganėlis buvau. Visada gyvenau nelegaliai, ten bankų sąskaitą niekada neturėjau. Nu, aš neturėjau dantų. Aš vaikščiau su ramentais, visiškai niekada negyvenau kaip socialinis asmo. Kaip tvarkytis, pavyzdžiui, biržose, ten, aš visiškai nulidau. Aš galėjau gauti pinigų iš kitų dalykų, nu, aš geras manipulentas, nu, idealus. Aš galėjau pateikti idėją labai gerą, pritraukti žmonių. Aš neblogas bagis buvau, o dabar turiu, įsivaizduojat? Toks, nu, jokingai labai, ką aš moku, aš taip galvoju, pragyvenau tiek metų, aš nieko nemoku. Aš niekada nedirbau kažkokių darbus, mane direktorių nieks nepaims, teisingai. Tai vat, pirmas mano darbas buvo, aš ploviau indus. Aš pasijautau tokį, vat, pirmą, ant tokio pažeminimo man. Aš plausiu indus dėl kažkokių, ten, kitiem žmonėm. Aš pirmus indus, atsimenu, pirmą savaitę ploviau, lėkštės pas mane lūždavo rankose. Paskui, po pusę metų, aš apsiraminau. Bet labai geras dalykas, vat, ką aš paėmiau dar iš reabilitacijos, jau po laiko, kada mes statėm pirtį. Ir aš žinojau, kad aš, nu, baiginėjau reabilitaciją ir man neteks toj pirtį išsimaudyti. Ir vienas žmogus, socialinis darbuotojas, pasakė, tai nesvarbu, kad tu negalėsi, mes padarysim tą dėl kitų žmonių, kurie ateis. Aš anksčiau gyvenau savo logiką, o kur mane atvedė ta logika, atvedė į tą dieną, ne, apie kurią aš pasakau. Įsivaizduokit, aš dabar inžinierius, ne, vat, lipdau savę, vat, nu, iš naujo. Pradėjau plauti indus, paskui pradėjau mokintis dirbti padavėjų bare, toks, nu, iš senesnį gyvenimą čia labai negarbinga. Profesija.
Nes kada sėdėjau kalėjimuose, aš nemažai laiką praleidau į kalėjimuose įsigėse. Ten viskas yra, va, man ten rūmintis nereikia. Viską padaro už mane. Duoda pavalgyti, duoda ten, jeigu ten į ligonį reikia ten. O čia viską turėjau užmokti pats. Tai vat, turėjau užsiregistruoti darbo biržai, paskui, nu, pajamas savo žiūrėti, pasirodo, yra, nu, tokia VMI, aš netgi nepamačiau. Viską darau pagal, nu, įstatymą. Jeigu dega žalias šviesa, aš einu. Jeigu raudona, aš stoviu. Jeigu važiuoju troleibusu, aš turiu turėti talonėlį. Neturiu, aš einu pėsčiom. Aš visiškai priėmiau įstatymus, kurie, nu, duoda visuomenė. Iki smulkmenų. Išmokau skaičiuoti, nu, pinigus, kuriuos aš, vat, nu, gaunu. Dabar jos labai mažos. Dabar į mėnesį gaunu tiek pinigų, kur išleisdavau per dieną tik at narkotikų. Priėmu mokytoją, kur anksčiau niekada nepriimdavau. Priėmu tie vadovus direktorius. Aš pradėjau jų klausyti. Nu, šitą jau mes įsitikinom. Taip, kiekvienas iš mūsų turbūt iš namų savo laiku atsinešėm ir truputį baimės. Man tėvai, ką vat, labai gerai atsimenu, duodavo pinigų. Duodavo pinigų ir aš turėjau, ką aš norėjau. Ir, mane, ir mano tokia nuostata nuo vaikystės, aš galėjau, aš supratau, kad už pinigus ir aš tą panaudojau gatvėse. Aš supratau, kad už pinigus galima nupirkti palankumą kitų žmonių. Nu, vaikų, tais vaikais. Nu, ir tas mąstymas, nu, niekur nedingo iš tikrųjų. Aš žinau, dabar, vat, nu, kažkas ateina nauja, ne, vat, apie ką mes kalbam. Bet tas senas niekur nedingsta. Vienintelė, kad aš dabar į tą pusę nežiūriu. Bet jinai visada su manim gyvena. Čia patirtis va. Jie puikūs manipuliatoriai, jie profesionalūs melagiai ir nei artimiesiems, nei bendruomeniai labai sunku būtų patikėti, kad to žmogus sako tiesą, kad jisai tikrai nori mesti. Aš anksčiau kažkaip tai pagalvodavau, čia kažkokį protinį man suprotų, gal kažką tai, nu, darosi. Bet iš tikrųjų, paanalizavus save, o aš jau, nu, pažįstu nemažai save, yra mano nesažiningumas. Kartais aš nueinu nuo to kelią. Ir arba neužtenka jėgų, arba kažkokie vat aistros pralenda. Ir aš tampu kažkur tai nesažiningas. Aš bandau, mokinuosi atsisakyti pagalbos iš, nu, iš sesės. Nu, jie gali man padėti, bet ar tas bus sažiningai, gal aš pats galiu. Jeigu aš žinosiu, kad man padės sesė, aš galiu nieko nedaryti teisingai. Jo, ir, nu, pas mane toks irgi į galvą įmušiau, kad man niekas, nu, nieko neturi ten padėti ar dar kažką tai. Viskas nuo savęs, ką aš galiu. Tas vat viskas surišti ir su darbu. Gerbti, atiduoti, ne? Nes meilė jinai yra duodanti, ne? Iš tikrųjų, aš nenu ko neslėpiu, noriu išmokti mylėti. Tas, kad žmogus sugebėjo pakilti ir būti tokiu, kokiu jis yra dabar ir siekti daugiau, tai aš tikrai tvirtai esu įsitikinus, kad jisai pasieks savo tikslų, kuriuos yra nusimatęs. Mano svajonė yra, aš vat, kažkaip tai vat, mano įsitikinimas, jeigu, nu, padėsiu nors vienam žmogui, per mane Dievas, jeigu padės nors vienam žmogui, man atrodo, mano nuodėmės, nu, bus nurašytas. Vienas draugas man paskambino iš seno, nu, gyvenimo, sako, Ispanijoje jie ten susitiko su kitais žmonėmis ir tai, sėdėdami į restorane prisiminė mane. Ir jie pasakė, nu sako, tam tai, nu, stogas pavažiavo gerai, įstojo kažkokį sėkmę, kruočiai.
Tai va, vienintelis, nu, momentas, kur jeigu jie jau taip kalba, reiškia, man jie yra pasikeitimo. Tai va, tas va, pokytis. Ir yra kiti draugai, kurie, nu, jie džiaugiasi už mane, kad aš pasirinkau tokį kelią. Kartas išeina ašaras man. Niekada aš negalvau savo gyvenimą. Tas, nu, nuostabus dalykas yra iš tikrųjų. Nes aš bijodavau verkti, parodyti va tą silpnumą. Dabar ne. Man nėra ko bijoti iš tikrųjų.